Taip, tai labas rytas, dabar jau yra 9 ryto, aš atsikėliau 8. Šiandieną mūsų planas yra važiuoti į haiką, į tokį gražų taką. Nu, realiai ten toksai, čia galėsiu kažkur įmest, kaip atrodo tas takas. Tai pažiūrėsim, ar ten fain ir gražu. Ir tada mes planuojam važiuoti į Limasolį, tai čia yra vienas iš didesnių miestų Kipre, tai iš tiesų mes turėjom ten gyventi, bet išėjo kaip išėjo. Iš praeitų vlogų galite sužinoti, kodėl mes ne ten gyvenam ir gyvenam čia. Varom per serpantinus dabar, tai beveik atvažiavom į mūsų vietą, labai čia gražu. Aš atidarau duris ir va toks va vaizdas. Žmogus. O kaip tu nušoksi? Va ten šitą jo. Žalės pusiau. Va, kas krenta, tai ir imk. Žalės nukris. Palaikyt? Žiūrėk, Ignai, kokie mandarinai. Kur žinai, kad jie mandarinai? Tai čia mažiukai ir pažiūrėk, kokie ryškus, va čia padešinė. Pamatei? Tu ne ten žiūri. Skanu? Mandarinų sezonas dabar, aš pamiršau, žiūrėk. Ten užlipti reikia. Tai ką mes su jais darom? Reikia mandarinų. Kokie kortai. Tenis ar padėlio, dabar nematau. Ar net ne tas, bet labai gražiai atrodo kalnuose. Tokio aš nemačiau, kad būtų padėlio kortai kalnuose. Normaliai. Kaip supratau, mes važiavom čia kažkokį prabangesnį miestelį. Ir eisim dabar į pagrindinį haiką. Ten tipo populiari labai vieta. Šiaip šitas kaimelis labai mielas. Ir man matosi, kad čia tokie jau gal labiau pasiturinti žmonės gyvena. Nes nedaug tų namų yra, pora tik tai, bet tai taip skoningai padaryti. Ir labai gražiai. Nu, wow. Aš dabar žiūriu, mes esam va čia. Nematau, kur mes esam. Bet mums reikės va tai eit ir tada grįžti iki mašinos. Tai aš manau, kad čia kaip minimum 2 valandas. Kiek dabar laiko? Dabar 11:30. Aš manau, mes 11:30 kokio atsilaisvinsim, jeigu greitų tempų dar eisim. Porą vietų, kur reikėjo laikytis ilgiau, tai buvo toksai. Pažiūrėkit, koks grožis. Turėjau eiti 4. Lipti kalną, nes tiesiog visų pirma daug smėlio, slidu. Ir dar noriu būti atsargi, kad tenai nenukrist. Nu, čia dabar dar. Ten tai nesvarbu jau, bet žinokite, ten va buvo reikalų eiti. Ten jau buvo. Ir kad labai slidus šitas smėlis ir šitie akmenys. Fū! Tai va mes ką tik iš ten atėjom. Realiai mes atėjom iš paten. Dabar einam toliau. Žinokit, aš jau jaučiu savo kūną, man jau sunku daras. Čia toksai, va į priekį mes ten lipom 4. Čia normaliai bičiukai matau. O atgal jau geriau, bet vis tiek yra reikalų. Nežinau, mano šiaip batai slystantis tik šiek tiek. Bet žinot, ne tie profesionalus, nes čia eini, žinai, profesionalai vaikšto. Tai tas jaučiasi. Va iš ten atėjom, nu ir dar va ten buvom. Jau šiaip greitai nusileidom pakankamai. Ateik. Arčiau manęs. Va šitas, tada taip. Greičiau.
Tada va tas, va ten toliau, ne, kairiau, aha. Labai viskas sumirga, atrodo, kad viskas supūga. Ką tik nukrito vos mane ant galvos. Daug. Parkūrų. Nu, nieko su. Radik. Turi būti geri, ne? Parkūr. Kvep. Žiauriai kvepia. Paragausim. Taip, tai žinokit, visus savo rūbus, kurias buvau įsidėjus, pamiršau namuose. Tai va būsiu. Mes atvarėme jau į Pafosą. Aš biškį bandžiau susiruošti, bent jau tiesiog gražiau atrodyti. Bent man, žinokit, sunkiai pavyko normaliai pasidaryti viską. Bet žodžiu, mes varysim tiesiog pasivaikščioti po miestą, sutikti saulėlydį prie jūros pabandysim. Ir vakare reiks grįžti čia, kur yra mašina. Reikia šiaip prisiminti, kur jinai yra, jeigu jinai kažkaip tašką uždėt, kad grįžti čia. Tai va. Tai mūsų planas tiesiog paeksplorint, tai žiūrėsim. Iš tikrųjų, tai kelias buvo toks įdomesnis, bet labai gražus. Važiavom serpantinais nemažai. Mūsų mašina, sužinojom, kad yra 1,3 litro talpos, tai kai kur jai buvo šiek tiek sunkoka, bet viskas ok. Tai va, varom. Pasiėmiau kavos, tiesiog šaltos tokios. Ir mes su tokiu vaizdu. Reiks tenai dar nueit pasižiūrėt. Aš buvau geriau matysis jūrą, bet čia taip. Taip. Aš susiradau draugą jau naują. Jo, papasakok. Nieko, tiesiog kažkoks bičas sėdėjo prie to staliuko, kur mes norėjom prisėsti, nes čia buvo kur pasikraut. Ir jis galiausiai, aš nežinau, jis pamatė, ar mes ieškom ar ne, bet jis galiausiai pasiėmė daiktus ir nusinešė. Jisai pradėjo šypsotis žiauriai. Ir aš galvoju, kad gal čia vis tik negalima sėsti. Ir sakau Ignai, gal čia negalima sėdėti, nes jisai žvengia, jis šypsos. Aš kažkaip pradėjau žiūrėti ir aš sakau, tipo, ar tu čia sėdi ar ne? Ir jis taip pradėjo kalbėti vokiškai. Jo! Aš nesuprantu tavęs. Jo! Ai, sako, jūs nekalbate vokiškai? Sakau, ne, sakau, mes iš Lietuvos. Ai, sako, jūs panašus, tipo, pasigirdo jam kažkoks žodžius vokiškas. Tiesiog pradėjom bendrauti ir tada apsikeitėm kontaktus. Jis dabar turiu draugą, kuris gyvena Baly, dabar atostogauja Kiprė. Ne atostogauja, jisai tą tiesiog padirba. Su draugu kažkokį kolegą, bet šios kažkokios kursus veda Kipro. Kipro? Kripto. Tai va. Jisai veda kripto kursus Kiprė. Ha. Gal čia varysim su gal susitikti ir gal papartim dar kažką, tai dar susirašysim. Kad mes jau sėdim kabinutį, laukim, kol mum pasikraus pilnai telefonai. Nes vis tiek mum grįžt namo 2 valandas. Čia dar vaikščiot kokias 2 valandas. O buvo likę mažiau nei 10% man ir Ignui ten 20 ar 30 žodžių. Tai va. Bet labai fain čia pasidėjom, su Ignu pažengėm, nufilmavom reelsą. Vieną tokį. Ir varysim toliau prasieiti. Čia šiaip visur labai gražu. Nesvarbu, kažkaip nėra kažkokio tikslaus plano. Ir tada norėsim suteikti saulėlydį prie jūros, kaip ir vakar. Tik čia yra ir jau vakarinė pusė, tai turbūt čia bus gražiau. Aš taip tikiuosi. Spėkit, ką mes šiandien pasakė apie tos bičius už manęs. Aš pasakiau, kad jie yra su pižamom. Su pižamo bičius. Labai gražu. Šitas geras. Iš šito noriu. Čia, nežinau, mes sakėm vlogui apie parkingą, bet čia nėra problemų šį su parkingu, visur nemokama. Žmonės belia kur stato, niekas netikrina, čia, viskas žiauriai paprastai. Ir pačiam centre mes dabar. Ir galvoju, parkingas, nes mes pasistatėm toliau, kad galvojom, gal bus mokamas parkingas, tai kad praseit. Tai dabar pažiūrėjau, 2 valandom euras miesto centre. Tai kai Lietuva pakėlė eurų visose zonose ir kiek ten, tai čia va,
Bet šiaip pragyvenimas panašus, bet va, tarkim, kaip parkingas, tai vapšė nekainuoja realiai. Chill. Susirado draugę, va tai va stovi. Jinai aplink Igną vaikščia, va tai va. Aš čia vežuosi Lietuvą. Žiūrėk, ir neleidžia jam išeiti. Va tai va vaikščia. Nu. Ignai. Nebijok, jinai tokia draugiška. Tu mano draugė nauja, tai? Jinai neleidžia eiti jam. Su manim viskas. Ir viskas, žinokit. Nu, mes užsitarnavę po haiko. Ne, čia mano. Taigi ten būna, taigi va čia kažką reiškia, kad tipo... Kur? Čia nepažymėta, taip. Ne, šitas skanesnė daug man jau. Mano saldesnė būna dažniausiai konjakola. Tavo šitą man atrodo. Wow. Nu, kodėl Už. Ką čia turėjo reikšti šitas? Mums reikia šauti tokį vaizdu Q&A, žinai? Šaunam. Ai, užduokit klausimus, įdėk šitą Mišelį vlogą. Užduokit mums klausimus, realiai gali padaryti Q&A. Tai jeigu turit kažką, nesigėdinkit, žinau, kaip Lietuvoje visi daug komentuoja. Geresnė idėja, kadangi jūs nieks nemėgstat komentuoti, tai gal geriau Mišelė parašys Instagrame ir Instagrame jūs paklauskit. O Instagrame jūs nematysit, kas klausia, tai tada jums nebus gėda. Tai eikit pafollowinkit Mišelę ir tada paklauskit. Klausykit Igną. Gerai, taip pat, tai mes su Igna filmavom vieną video, reelsą, kai sėdėjom kavinėje, gėrėm kavą. Ir aš žiauriai prisidengiau, nes jūs neįsivaizduojat, kokia buvo reakcija ir koks buvo jo veidas, kai jis filmavo tą dalyką. Aš jums parodysiu originalą dabar. O dabar aš tik jum ekskliuzyvas. Aš tik jum įmesiu, kokie buvo jo bandymai. Bet čia nesąžininga, aš tiesiog vaidinti nemoku. Nu, bet tiesiog juokinga. Tai va, tai mes prisižvengiam iš tų video labai stipriai. Aš dar pradėjau žaksėti per visą kavinę, kai visada. Ir negalėjau sulaikyti šito žaksulio. Reikėjo filmuoti tada, kai aš žaksėjau. Tai čia dar reikėjo atitaikyti momentą, kai aš nesužaksėjau ir greitai pasakyti. Čia jau kalėdos, žiūrėkit. Jau kalėdinis vaibas. Igna žiūri, kur mama eitra, man žiūri gražus dangus. Žinau, kad aš jau gal valandą žaksiu. Žodžiu, mes dabar einam per va šitas va vieteles gražias. Ir aš tokia sakau, blemba kaip gražu, ir jinai sako, blemba, bet mūsų katedra, pavyzdžiui, žiauriai gražiai atrodo, nes taip tokia didinga, o čia tokie mažesni pastatėliai. Bet sakau, bet čia toks gražus apšvietimas. Ir ant tų sekundžių, ant tų žodžių išsijungia visas apšvietimas šitas gatvės porai sekundžių. Mes pradėjom taip su Ignu žvengt, nes what the fuck čia tiesiog yra. Bet dabar viskas įsijungia atgal.